Juozo Grušo memorialinio muziejaus teatrinėje ekspozicijoje lankytojai gali išvysti įdomią karūną, padovanotą dramaturgui prieš 47 metus po Barboros Radvilaitės premjeros Klaipėdos dramos teatre 1973 m. pavasarį. Panašios karūnos, sumanytos spektaklio dailininko Henriko Cipario, puošė ir karališkųjų personažų atlikėjų galvas. Spektaklio režisierius Bronius Gražys. Karūna – eksponatas simbolizuojantis lietuvių literatūros klasiko Juozo Grušo poetinės dramos Barbora Radvilaitė kelia į sceną ir dramaturgo pasiryžimą atkreipti tautiečių dėmesį į skaudžias laiko realijas, žadino tautos meilę istorijai. Ypač sovietiniais metais drama ir spektaklis apie karalienę Barborą Radvilaitę mums įkūnijo užgniaužtą Lietuvos istoriją ir tuo pačiu kovotoje dėl asmeninės laisvės. Atgavus nepriklausomybę, ši drama nemažiau patraukli dėl spektaklio atlikėjų talento. Dėl įspūdingos Jono Jurašo, šis pastatymas teatrologų išrinktas šimtmečio spektakliu, Bronios Gražio ir kitų statytojų režisūros. Juozo Grušo drama parašyta labai meniškai, todėl stiprino ir stiprina istorinę tautos savimonę. Šviesaus atminimo aktorius, režisierius, Gražys, 1999 metais su muziejininkais dalyjosi įžvalgomis apie spektaklio koncepciją. Citata. Aš Grušo laikiausi kaip dievų, nieko nekeičiu. Jurašo spektaklio specialiai nežiūrėjau, kad nekiltų pagunda kopijuoti. Vėliau pamačiau. Mūsų spektaklį ilgai vaidinome ir jis turėjo nemažą pasisekimą. O mums maloniausia, aišku, autorios pagyrimai po premjeros. Ta proga dovanojame Juozui Grušui karūną.